Galima sakyti, sakyti, drąsiai. Mindaugai, nestovėk. Mindaugų stovi mūsų. Taip. Nu, jis sėdi, sėdi, ne. Aš bankau, tai susikupiu. Mindaugai, ko tu ten slėpiesi, ką? Atnešk čiūžinį, daryk ant čiūžinį. Valiu, Mindaugas apsivertė mūsų. Ričardas šaunuotis. O, brač, Mindaugai. Pamojuok čia. Porą čiūžinių, kad aš atbulinį vieną padaryčiau. Taip, atneš daugiau čiūžinių, čia sudėsim ir pabandysim. Va, va čia va guli, taip. Tai daugiau, tu ne ant vieno čiūžinio, ne aš daugiau čiūžinio. Neužteks jiems dviejų, daugiau reikia. Prašau. Tai čiūžinius čia arčiau neškit. Ričardai, ateik čia. Aš supratau,